Muziejaus ir Prienų krašto žmonių dovana savo miestui nuo vasario 16-osios austa trispalvė juosta. Ja audžiant prisidėti galėjo kiekvienas norintis. Į šią juostą įausta senolių išmintis, Prienų krašto žmonių darbai, svajonės ir kūrybiškumas ne tik bus perduoti ateities kartoms, bet ir primins šių metų šventę. O šią juostą rinktinę su simboliais, su didžiulio prasme ir su kiekvieno audusio įrašu mes norim padovanoti merui, savivaldybės administracijai. Na tiesiog, kad jūs ją turėtumėt kaip talismaną, kaip mūsų miesto klestėjimo ir geros ateities simbolį. Ačiū. Šis talismanas tai yra kiekvieno prieniečio įdėtas tam tikras simbolis, kuris primins visiems, kad Prienus kuria ne vienas, ne keli, o visi. Ir čia visų mintys ir darbai. Ir manau, kad jie tęsis ir toliau. Gerai paminėjus istoriją, metas judėti link miesto aikštės. Ten galės pademonstruoti savo gabumus rajono choristai, šokėjai, muzikantai. Понравилась эта культура, istorija Lietuvai. Patiko kultūra, Lietuvos istorija. Vakar Vilniuje matėme daug istorinių pastatų. Patiko, kad jie išsaugoti, restauruoti. Matosi, kad lietuviai gerbia ir myli savo kultūrą ir istoriją. Чтят и любят свою культуру и свою историю. Мы с этой целью приехали, чтобы перенять опыт, поэтому обязательно у нас... Mes atvykome siekdami perimti jūsų patirtį. Mes taip pat turime istorinių vertybių ir pasistengsime maksimaliai išnaudoti visas pajėgas atstatyti istorinės vertybės. Приложить максимум усилий, чтобы также восстановить и реставрировать исторические ценности. Мы сегодня Šiandien pasirašome bendradarbiavimo protokolą tolesniam bendradarbiavimui kultūros, istorijos, ekonomikos srityse. Manau, tai bus mūsų bendradarbiavimo daili pradžia. Совместной работы. Šventės ateina ir praeina, o darbai vis tęsiasi. Joks miestas nebūtų garsus, jeigu ne jo žmonės. Štai Prienus garsina viena aktyvių ir kūrybingų Prienų krašto muziejaus darbuotojų, vyresnioji muziejininkė Anelė Razmislavičienė. Ji tapo Gimtosios žemės Jorio nominacijos už tai, kad visiems būtų geriau laureate. Ponia Anelė kuria istorinės edukacinės programas, kurios yra populiarios ne tik tarp prieniškių. Pabandyk užginčyti teisybę. Duona už auksą brangesnė. Ar norit ginčytis? Ne, protingi esat vaikučiai. Iš tikrųjų mes nenuginčytume dėdučių. Štai ką jie sukūrė. Beraščiai, nemokyti dėdučiai ir močiutėlės. Ir štai kaip davė duonelė ir tas darbelis rankelėm dirbamas širdelė išjaustas išminti žmogui.
Ir ta išmintis štai tuo dvasiniu lobynu ir pasiliejo. Šita programa yra tikrai paklausi, viena stipriausių ir geriausių ir gražiausių mūsų programų. Ir klientų tikrai bent jau kol kas tai mums netrūksta ir turime mes jų dabar jau šitiems visiems mokslo metams, jeigu kalbėti apie vaikus, ir jau baigiam užpildyti užsakymus jų iki gruodžio mėnesio ir net jau užsisako ir kitiems metams. Labai gerbiu Žemelę. Tiem vaikam, kurie pagal amžių supranta, ypatingai iš miesto atvažiavusioms grupėms, aš visada pasakau, nedrįskit į žemdirbį rodyti pirštu ir nedrįskit niekada jo niekint. Štai ką jūs čia dabar geriausio patyrėt, mėlieji. Tai čia yra būtent žemdirbio triūsas. Apie ponę Anelę Razmislavičienę, jos darbus ir šeimą daugiau pasakosime kitą šeštadienį Gimtojoje žemėje. Vyriausybė nepritarė parlamentarų siūlymui leisti nemokėti avansinio pelno mokesčio žemės ūkio bendrovėms, kurios daugiau kaip pusę pajamų per metus gauna iš žemės ūkio veiklos. Žemės ūkio įmonių veikla tiesiogiai priklauso nuo sezoniškumo. Bendrovės išleidžia pinigus gamybai, o pajamos ateina tik užauginus ir pardavus produkciją. Tokios įmonės pelno mokestį galėtų mokėti, pavyzdžiui, spalį, kai bendrovių pajamos padidėja. Dabar šios įmonės avansinį pelno mokestį už einamųjų metų kiekvieną ketvirtį privalo sumokėti ketvirčiui pasibaigus iki kito mėnesio 15 dienos. Žemės ūkio ministerija prognozuoja, kad mažės javų eksportas ir drauge augs galutinės produkcijos gamyba Lietuvoje. Permainų nebijo prekybininkai, kurie spėja, kad išaugs importas ir uosto bei geležinkelio apkrova, nes Lietuvoje auginami maistiniai kviečiai, o naujoms fermoms reikės pašarinių. Gera žinia, šiemet laukiame geriausio per nepriklausomybės laikotarpį derliaus. Šįmet ūkininkai aktyviau nei ankstesniais metais derlių parduoda pagal išankstinės sutartis. Kainos svyruoja ir vos tik jo šokteli, ūkininkai skuba su prekybininkais sudaryti dar neužauginto derliaus sutarčių. Nuo metų pradžios biržos kainos svyravo ir kėlė nerimą, todėl žemdirbiai siekia apsidrausti. Rapsų supirkimo kainos vienos aukščiausių šiais metais, kviečių kainos taip pat patrauklios, tačiau išlieka rizika, kad jos kris. O dabar keliausime į Raudondvarį Kauno rajone. Ten vyko tarmiškos kūrybos konkursas. Kiekviena kalba, jinai, kai netenka savo tarmių, savo šaknų, kaip ir medis, pradeda vysti. Man, kaip jūs ir iš ankstesnį mano gyvenimo epizodų žinot, tie dalykai svarbus yra asmeniškai. Aš priėmiau tai kaip savo asmeninę pareigą, ne kaip kažkiek kokią tai. Na ir taip pat ir surandi galimybę ir tada bandai gyvendinti. Va čia atsirado galimybė, tas poreikis, pamačiau, kad tas poreikis tarmių atgyja. Tai man buvo džiaugsmas, tai padėti žmonėm. Nuo 10 metų mes Aukštaičių sambūrė ir Rokiškėnų klubo Pragiedruliai vadovas. Mes ten dviese tokį raštų parašėm, per etnokultūros globos tarnybų, per toliau vystėm. Ir šiais metais Seimas priėmė 2013 metus lietuvių kalbos tarmių gyvosios tradicijos metais. Taip kad čia ir yra. Vien tai, kad priimti metai, dar nieko nereiškia. Dar laukia daug didelių darbų ir noriu ir visiems kitiems žmonėms, ne tik tai čianai esantiem, bet ir kurie netyčia pamatys televizoriui mano šitos žodžius, kad pradėkim, dirbkim, darykim. Pasiruošimų jau liko nelabai daug, tų mėnesių. Ruoškimės 13 metam lietuvių kalbos tarmių gyvosios tradicijos metų. Jeigu tik tai yra galimybė, aš nesakau, kad mes turim visur. Ne, yra vietas, kur turim kalbėti valstybinį kalbų ir čia savaime suprantam. Ale kur yra galimybė, nepamirškim, kas esam.
ir viskas bus gerai. Taip sėdėtum ant debesio kraštą ir čiulbėtum, kaip špakas prieš saulį ar prieš vėjų, kai lyzdų išdraska ir kai dūšių aš duoda, kai kiaurai, košia laikas, talin nusiskūbinis, o tu vietai priaugęs prie debesio, kažnakas pasiskolina ugnį iš pačias gilumas, dabar klapatas, kaip jų gyvo atrast, neišgysusių, kaip parsnešti, pilnas kersvėjų saujai ir širdį, aš žmogaus paprašysiu, pažustoti napagairių iš šiaurės. Ale į gražus, ta rudenė, medžių lapai, kaip mana paletoj, brūžinų trobę, dažais maliamuoju, pasirašom dangui, ne molbertą, plauki tolumą, žils debesėlis, pasislapia žodžiai, spindžiai laukims, parašykime laišką, gražų, nepiktai, nevynį kalkį, sušils, sugrūbusios dūšios, kaip ir kadaise, ant suslaną prisėsime abu, sužydės artumoj obelaitę, apkabinusi mūsų taku. Pavasario ors kvep jau žibuoklom, beržai išlaidę pumpurus žalius, virš lauką arimą čiria veversiuks, savo gesmelą tėviškai skir, bėgvi į tolį upelą vingiuotą, ladai ištirpa žiemgalos žemėj, išdrožiau vaidilą su žalčia karūna, kad užderėtų žiemkenčia grūns, kad vėtas kelalis namo parvestų pro kaimą ulyčią kryžių kapus. Motinos akys šviečia kaip ugnelą, ant slankščio sutinku ir vėl išlyčia. Šių naktį lyja, visų naktį cykiai lyja. Lietum blakstiena šlapias byra, kur miega paukštė ant šlapia žalais. Dungui sulytas pjautuvas mėnulė, paskėlais ąžuolas lyg iš žvaigždės. Ištiesis dungų, ištiesis runkų debesis pasieksi, pricvinkusius juodus, juodus. Aplinkui cykų, cykų, nucyla žegas, supurkė varlė. Per visų naktį cykiai lyja, nubala rūkas pabaly, taip cykiai lyja. Nes girdzi žingsnių, liepia cik veidė. Taip cykų, cik cykiai lyja. Vasaros lietuva. Šiandien tiek apie tarmišką kūrybą ir žmones, kuriems svarbus ne tik užaugintas grūdas ar gyvulėlis, bet ir senolių kalba. Praėjusioje laidoje klausėme, kur Lietuvoje geriau gyventi – Elektrėnų savivaldybėje ar Kaišiadorių rajone. Šį kartą daugiau jūsų balsų teko Elektrėnų savivaldybei. Sveikiname laimėtoją ir dėkojame balsavusiems. Šiandien klausėme, kur Lietuvoje geriau gyventi – Molėtų rajone ar Ukmergės rajone. Balsuoti kviečiame internetu, laidos svetainėje gimtojižemė.lt arba telefono numeriu 86111 0909, siunčiant trumpąsias žinutes su tekstu Molėtų arba Ukmergės. Kviečiame balsuoti visus turinčius nuomonę šiuo klausimu.
Jūsų atsakymų laukiame iki trečiadienio 24 valandos. Rezultatus paskelbsime kitoje Gimtosios žemės laidoje ir interneto svetainėje gimtojižemė.lt. Kitą šeštadienį pasakosime apie tai, kaip savivaldybių atstovai vertina ES bendrąją žemės ūkio politiką ir europinės paramos paskirstimą po 2014. Iki kito savaitgalio.